Sveiki visi. Šiame video parodysiu mūsų garažo vartus ir lauko duris. Abu rinkomis Hormann gamintojo ir kadangi neturiu daug filmuotos medžiagos, nes ne patys duris ir vartus montavome, platesnė informacija rasite straipsniuose, kurių nuorodas įdedu į video prašymą. Jeigu trumpai, vartai 5 m ilgio, sudalinimas kas 50 cm, matinis padengimas, RAL 7016 spalva, L griovelis, Supramatic pavara, Thermoframe profilis, dviejų bėgių sistema A+ klasė. Išmontuojant vartus, Paulius paruošė sieną, nors man iš pradžių šis žingsnis pasirodė keistokas ir buvo gaila laiko, dabar suprantu, kad jį pasidaryti buvo geras sprendimas. Neparuošus sienos ir rangos, po sumontavimo būtų sunku prieiti prie uždengtų vietų, gali būti problemų su sandarumu. Sako, aš esu durnas, niekas taip nedaro. Nu, neteko matyti. Taigi reikia sieną prieš garažo vartų dėjimą paruošti, kad būtų lygi graži. Matyt, kaip... niekas laiko neturi tam. Lygi graži, kaip tavo užpakalis. Mes čia viską darėm kitaip šitą sieną. Nežinau, ar taip kažkas daro, ar ne. Žodžiu, netinkavom, bet du kartus normavau, kadangi siena labai lygiai sumūryta, tai labai gana lygiai čia ir gavosi. Tai du kartai armavimo, du kartai stambesnio glaisto ir du kartai labai švelnaus. Va, Paulius paruošė garažo angą prieš vartų dėjimą. Tai čia dėjo 5 cm storą dūrą, dėjo tinklelį ir užarmavo. Namas savo kruopštumo dėka Paulius gavo komplimentų numontuotojų, jog tiek anga, tiek siena puikiai paruoštas. Taip atrodė supakuoti garažo vartai. Labai kompaktiški. O čia vaizdelis iš pirmo vizito montavimo dieną. Šiaip sumontavo viską per vieną dieną. Po garažo vartais yra tarpas, jog būtų galima po jais privesti kiemo trinkeles. Dabar tarpas uždengtas, kad nevaikščiotų katinai ir panašiai. Šiaip esame tikrai patenkinti vartais, jie labai tyliai veikia, dar net nesutepti, nes geriau tą daryti, kai viduje nebebus dulkių, tai tas toks mini girgždėjimas dings, labai greit pakyla, švelniai nusileidžia. Ateityje garažo vartus prijungsime prie išmanių namų sistemos. Prilėtina prieš pabaigą. Paulius ruošia angokrašius durų dėjimui. Dar teko nupjauti iš abiejų pusių šiek tiek, čia 5, čia 10 cm, kad praplatinti duris, nes norėjome platesnio įėjimo, tai dabar čia yra 1,15 m, o durų praėjimas bus 90 cm. Tai va, kiek daug susivalgo visokiom durų detalėm. Na, o kas liečia lauko duris, tai jų rinkimasis užtruko ilgiausiai. Jeigu taip trumpai, tai vis tik pasilikom prie to paties Hormann gamintojo, kaip ir garažo vartų, nors duris pilnai netitiko mūsų lūkesčių. O kodėl tai buvo, tai aš parašiau straipsnį, kurį rasite video aprašyme. Tai jeigu trumpai, tai yra termo 65, motyvas 700S, ta pati RAL 7016 spalva, irgi matinis padengimas kaip ir garažo vartų, matinis stiklas, montuota ne term profiliu,
Išorėje yra ilga rankena, o viduje nulenkiama. Prašėme montuotojų neklijuoti juostų iš vidaus, kad galėtumėme normaliai pasidaryti angokrašius ir tik tuomet užsiklijuoti juostas. Ir prieš montuojant duris, durų angą nutinkavome. Iš išorės duris atsidaro pulteliu, tuo pačiu kaip ir garažo vartai arba raktu, iš vidaus pulteliu, raktu arba nulenkus rankeną. Tai čia yra ilgos rankenos minusas, nes pamiršus raktą ar pultelį į namus neįeisi, bet labai norėjome ilgos rankenos. Tai galbūt Paulius galės dar paturbinti tą visą funkcionalumą, irgi aprašiau apie tai straipsnyje. Šiaip pačios durys tikrai yra labai tvirtos, solidžios, esame ir patenkinti montavimo darbais. Tik tai vienintelis minusas, kas liečia funkcionalumą, kažkokį tai išmanumą, dar tikrai yra kur tobulėti. Na ir kad nesugadintumėme spinos, Paulius padarė minkštas apsaugas, visai bandėm saugoti ir durų apačią, kad ten šiukšlių neprikristų. Bet jau statybų metu apgadinau duris praėjusiu su kibiru, su metalinė rankena įbrėžiau. Na, bet žinot, kaip sakoma, vyksta gyvenimas, nieko nepadarys. Šiam kartui tiek, kitą kartą pabandysiu sumontuoti žadėtą video apie langus. Kadangi ten dar ne visą medžiagą turiu, reikia pafilmuoti realybėje, o dabar ten dar visokie reikalai ir reikaliukai vyksta, tai vis bandau nutaikyti progą, bet jau, manau, greitų metų įkelsiu tą video.